Atvažiavom prie mero, ką tik buvom teisme, pilnas video vakare. Tai einam pas merą tada gal. Einam paklausti, tiesiog išviesi kišu per nutarimai, kokiu pagrindu, kaip jūs įrėmėsi. Pasirodo, Jonavos meras Sinkevičius priėmė sprendimą, meras, atimti iš mamos vaiką. Einam. Kur ta mama? Kur tas? O kokiu, žino kas nors kabinė? Čia. Tai darbo nevaikštų. Tai dirbo, Marija. Tai pasibarkit, ką jūs tikrinat, jūs žinot, kada ateina, kada išeina tas meras. Jūs o galite paskambinti, paklausti, kada bus? Nežinau, žinok, nebus jau šiandien. Tai paskambinkit, paklausti. Tai sakėt, nežinot, po to sakot, jau nebus šiandieną. Išvyko, dabar tai nežinau. Tai kada grįš paklausyti, tai darbo reikia, ar ne? O dabar pagal darbotvarkę, tai kur mero darbotvarkę parodyti? Ir bus aišku tada. Internete jo nuvažiuoju. Tai būkit gerai pasigykit dabar, kad nereiktų ieškoti. Gal po pietų mes įrasim tada? O kodėl šį filmą? Aš jau nefilmuoju. Ai, mums patinka, mes kai vaikštum visada visur filmuojam, žinai. O kokiu klausimu jūs čia visakyti? Čia viena mama nori pasikalbėti. Ar jūs asmeninis klausimas? Dominikas Kaupaitės mero potvarkio. Tai palaukit, neišduokit dabar tas nuvažiuoju. Tai gerai, pažiūrėkit dienotvarkę, kada jis. Šiandieno mero nebus, atvykit kaip... Dienotvarkė taip ir parašyta. O kada bus, kaip parašyta dienotvarkė? Rytoj nuo kelintos valandos. Rytoj nuo 8 ryto bus. Tikrai. Jūs taip šypsotės man toks vaizdas, kad meluojat. Nu, buvo įsitikėti, meras nepavyko. Supratau. Gerai. Ne, tai jeigu nėra. Tikrai nėra jo. Nu, tai negalima taip elgtis atidaryti nėra. Žinot, labai val... Aš, žinokit, įsitikinęs, kad būna mane taip dažnai apgauna, žinokit, ypač valdininkai. Apgauna, aš neapgavau merą. Ne, neapgavau tikrai viskas. Ir nežinau, kam skambinu šito klausimu, nes man tai jūs neskambinu. Dar mokytas, kai mes norim su jo pasikalbėti. Čia, tai jūs skambinu, čia meras pasirašiu. Mero, ten čia mero parašas reiks. Meras pasirašė, kad vaiką atimti. Tai norim paklausti, kodėl jis sprendimą padarė. Prašom. Jo, yra nutarimas, man matot. Jūs sakėt, jis neskaito pasirašo popieriuose, aš jį jums skambinau. Jo. Čia va dėl šito, tegu susirenda šitą nutarimą. Aš pirmą kartą sekretoriai. Žiūrėkit, būkit gerai, jūs susiraskit šitą nutarimą, jeigu gal nusifotografuokit, kad pagal numerį. Ir jūs sakykit va šitą temą. Vienas B26. Nušalinimas Dominikas Kaupaitės Ritos Baželienės. Jo. Kad jisai nusprendė atimt vaiką, realiai meras. Tik pagal popierius, o dabar kai pradėjo skaityti, tai aš aplikau visas globėjos pareigas. Jo, jūs gal užsirašykit, tai bus, aišku, apie ką kalbėjo. Ne, tai mums tai to nutarimo nereikia, mes taip pat tai žinom. Eh, nevaikšto meras į darbą, gaila, nieko, va. Norit pasižiūrėti, kaip atrodo, va, nu, šitas meras pasirašė sprendimą atimti vaiką, neįgalų. Na, šitas Sinkevičius pasirašė. Tai va, tai reikės... Turim jam klausimą. Mes vis tiek pasigausim. Kur jis įdėmės?